Rugsėjo 11-12 dienomis Joniškio rajone sporto klube Audruvis vyko Baltijos Hanoverių veislės žirgų augintojų asociacijos dailiojo jojimo taurės varžybos. Dvi dienas trukusių varžybų metu pasirodė 54 duetai iš Lietuvos ir kaimyninės Latvijos. Iš jų net 44 mūsų šalies atstovai, kurie varžėsi dėl geriausio konkrečios dienos ir rungties nugalėtojo titulo. Dailusis jojimas – viena geriausiai žinomų žirginio sporto šakų. Jis kartu su konkūrais ir trikove priklauso olimpiniai šeimai. Dailusis jojimas pagrįstai laikomas meniškiausia jojimo sporto šaka. Vaikų grupėje ir atviros klasės E3-E6 rungtyse trečiąją vietą užėmė Julija Arbačiauskaitė, antrąją Indrė Morkutė, o nepralenkiama buvo Barbora Jakilaitė. Atviros klasės L2-L4 rungtyje trečiosios vietos laimėtoja buvo Dalia Katinaitė Pranckevičienė, antrosios Justina Vanagaitė, o pirmąją vietą laimėjo Urtė Balčiūnaitė.
Atviros klasės L2 L4 rungtyje trečiosios vietos laimėtoja buvo Dalia Katinaitė Pranckevičienė, antrosios Justina Vanagaitė, o pirmąją vietą laimėjo Urtė Balčiūnaitė. Na ir šios rungties nugalėtoja Urtė Balčiūnaitė ir jos žirgas Bahadai. Varžybų teisėjų komisija buvo sudaryta iš Lietuvos, Latvijos, Baltarusijos ir Suomijos valstybių atstovų. Teisėja Dovilė iš Lietuvos džiaugiasi, kad vieta puikiai pritaikyta žirgų sportui. Ši vieta iš tikrųjų labai pritaikyta visom jojimo varžybom tame tarpe ir išjodinėjimui, daliajam jojimui, todėl kad sudarytos visos puikios sąlygos žirgams ir raiteliams. Čia pat yra ir viešbutis, ir kas yra labai svarbu, labai puikus gruntas ir sudarytos sąlygos ir pailsėti žirgam gerai ir sportuoti, taip kad iš tikrųjų ir mus čia maloniai priema šeimininkai, jie labai stengiasi, kad tos varžybos visą laiką vyktų, kad jos vyktų labai gerai ir iš tikrųjų manau, kad visiems čia labai patinka. Baltarusijos teisėja sakė, kad čia jaučiasi labai gerai ir patogiai, jau nebe pirmą kartą teisėjauja Lietuvoje. Moteris buvo sužavėta nuostabiai žirgais bei raiteliais ir nustebinta, kad tiek daug raitelių varžosi šiuose dailiojo jojimo varžybose. Teisėja Tina iš Suomijos sakė, kad jaučiasi pagerbta gavusi kvietimą teisėjauti Lietuvoje, varžybų įspūdžiai labai geri. Tina tikisi, kad kada nors šio žirgų varžybos bus tarptautinės. Competition whenever, and I have seen so many good horses that I'm really surprised that really so many good horses and good rides. Teisėja iš Latvijos džiaugiasi, turėjusi galimybę svečiuotis Lietuvoje, didžiavosi lietuviais, kad taip puikiai organizuoja tokias varžybas. From everybody from here. Thank you. I think we have a really brilliant dream team of judges here. Andre, thank you very much. Pačioje sudėtingiausioje Baltijos Hanoverių veislės žirgų augintojų asociacijos dailiojo jojimo taurės rungtyje trečiąją vietą užėmė Alina Michnevič, antrosios vietos laimėtoja buvo Justina Vanagaitė, o čempionės titulą pelnė lietuvė raitelė Sandra Sisojeva. Na ir aišku, pirmoji ir taurė atitenka Sandra Sisojevai su žirgu.
atviros klasės rungtyje M3 atliekamoje su muzika, trečiąją vietą užėmė Viktorija Kundrotaitė, antrosios vietos laimėtoja buvo Silvija Bubulytė, o nugalėtoja tapo latvė Tereza Rozenberga. Antroji vieta – Silvija Bubulytė ir jums žirgas šalia. Tereza Rozenberga džiaugiasi, kad tokiose varžybose dalyvauja jau antrą kartą. Jai labai patinka svečiuotis Lietuvoje, be galo mėgsta laisvo stiliaus rungtį su muzika, kadangi pati yra buvusi baleto šokėja. Jai labai lengva įveikti šią rungtį, nes puikiai jaučia ritmą. Raitelė buvo nustebinta ypatingai šilto ir vasariško oro, nes rugsėjo vidurys retokai toks būna. Tereza tikisi, kad kitais metais ji vėl turės galimybę dalyvauti dailiojo jojimo varžybose. I hope so. I will try to come next year as well. Of course, we will always keep you posted. Okay, and always great. Please great. See our website great. For the events. I will, and, definitely. How many competitions did you participate today? Just today? Yeah. The Grand Prix and the M-level freestyle. Yes. And then yesterday too as well, yeah. Are you tired today? Yes, a little bit. Nothing less.